Kaip atsisakyti eSIM paslaugos išmaniajame Apple Watch laikrodyje? Įsijunkite Apple Watch programėlę, kuri skirta Apple Watch laikrodžio valdymui. Atidarę programėlę, spauskite Mobile Data. Atsidariusiame lange spauskite šalia Telia LT esančią ikoną. I. Jeigu norite atsisakyti plano, spauskite Manage Telia LT Account. Svarbu, paspaudus Remove Telia LT Plan bus ištrinta paslauga iš laikrodžio, bet paslaugos neatsisakyta. Netrukus pasirodys Mano Telia savitarnos langas. Prisijungę su Mano Telia savitarnos duomenimis, pamatysite savo turimą užsakymą. Dešiniajame viršutinėme krašte matysite kliento vykdančio užsakymą informaciją bei numerį, kuris yra susietas su išmaniuoju laikrodžiu. Taip pat lange pasirodys jau susieto laikrodžio modelio pavadinimas bei IMEI kodas. Po laikrodžio informaciją spauskite mygtuką Atsisakyti. Mano Telia savitarnos langas informuos apie paslaugos atsisakymo įvykdymą. SMS žinute gausite pranešimą apie paslaugos išjungimą. Gavus pranešimą apie paslaugos atsisakymą, galite ištrinti Telia LT planą iš laikrodžio pasirinkus Mobile Data ir prie Telia LT paspaudus ikoną Remove Telia LT Plan. Telia, nes kokybė svarbiausia.